Tai aš kaip visą laiką su labiau techninėm prezentacijom ir su visokiu egzotinėm technologijom. Tai jeigu kas nors dar neišėjimo. Čia man šitas daktas neįtikė. Ir kas nors dar nežino, tai esu Aurelijus, irgi dirbu NFQ. Taip pat paleidęs į atvirą kodą savo asmenį praktiką, nes irgi reikia dalinti žiniomis. Ir PHP bendruomenė ypač labai yra populiaru kliento serverio architektūra. Tai iš esmės, kai klientas, tai turi galvoja, kad ir tas pats žmogus, kuris per kompiuterį inicijuoja kažkokią veiksmą ir tada visa logika eina serveryje, ten visi duomenys ir tada gaunam atgal atsakymą. Bet irgi tada kyla klausimas, ar galima šitą daiktą apsukti kitaip, tarkim, kad serveris būtent inicijuotų ir klientas jau atsakytų tą, atrytų visą tą logiką ir atsakytų serveriu į užklausą. Ir iš esmės, kaip pavyzdį, naudosiu du dalykus, tai pavyzdžiui, kokia Google Analytics, tai pirmoji eilėje turbūt tikitės matyti kažkur frontendę, sukantis per JavaScript, o jeigu jie yra kokias nors restiniai API's, tai būtinai serverio pusėje kažkur ten su dombazėm sėdė kokia Amazonė, serverio.lt, tam kokiam kitam nors domenų centrė. Bet šį kartą aš juos apkeisiu vietome, būtent pakalbėsiu apie klientą, kuris turi savo API arba client side API ir apie Google Analytics'us, kurie veikia būtent serverį. Iš esmės, čia gausiu du trumpiai pranešimai, vienas apie klientinį API, antras apie Google Analytics'ą, bet juos buvo vis tiek jungia bendra tema. Tai pradėkime nuo serverio side Google Analytics. Iš esmės, pasakosiu, kodėl reikia tokio daikto kaip server-side Google Analytics, kas per daiktas ir aišku, kaip jį implementuoti. Tai iš esmės norėčiau, kaip pusiau retorinį klausimą, sudursiu tokią situaciją, kad yra kažkokia konferencija, vakarėlės ar afterpartys ir tada koks naujas žmogus, su kuriuo ką tik susipažinote, užklausė maždaug, ką darai, programuoju, ką programuoju, davai parodyk, tada tu išsitraukai telefoną. Pirmas dalykas, kad tu matai, tai ilgai loadingo ta visa eilutė, ne eilutė. Aišku, ten visi vakarėliai būna kur nors Rusija, kur GPS'as ar ten tas veržas 4G, jeigu ir veikia, tai labai lietai, jeigu yra Wi-Fi'us, tai reiškia, visi būna prisijungi ir irgi lietai veikia. Na ir kad būtų linksmiau, jau viskas užsikrauna, jau beveik gali spausti nuorodą sekančią, tada iššokia gražus tarpusio lango esantis pranešimas, mes naudojame slapukus ir gal norite priimti, taip, nes kitaip nenaudosite mūsų puslapį. Ir realiai problema yra ta, kad klientas tiesiog norėjo sužinoti, ką tas puslapis daro, tarkim, kad tai yra marškinėlių parduotuvė ir pažiūrėti, koks yra darbo laikas. Ir aišku, atrodytų, nu gerai, bet mes vis tiek mūsų rūpi, iš kuris atėjo, kada atėjo, nu, mes vis tiek norime jį sekti, bet netgi yra tokių situacijų, kai klientai tiesiog nori būti sekami ir tai yra nekas kita, kai prisijungimas ir registracija, kur visai natūraliai gaunasi tiek privaldumo politika, tiek visos kitos sąlygos. Tai iš esmės, čia yra dvi problemos, tai kad tie visi Google Analytics, ten Facebook, Google Plus, visos kitos ten aplikacijos ir visi servisai, kuriuos įdedame JavaScript ir dažnai jie vadinami tais tracking pixeliais, jie suvalgo nemažai turovimas laiko, nes su kitu serveriu ir ten DNS užklausos daugiausia turbūt sužima laiko. Ir aišku, yra Europos Sąjungos įstatymai, kurie siūlo, kad mažiau jūs žmonės sekite, jeigu žmonės yra sekami, tai prasideda visokie specialūs įskėpiai, kad kukisus ištrinti, kad privatumo ten tie visi langai ir panašiai. Tai iš esmės sprendimas būtų labai atrodytų paprastas, jeigu ilgai kraunasi, tai persiunčiam viską į backendą, jeigu kukisų
dėl kokiusų reikia papildomų pranešimų, tai tiesiog mažiau informacijos rinkime ir panašiai. Bet problema yra tas, kad mes visi labai kalbėti apie Google Analytics ar ten kitų labai populiarių įrankių. Ir to, tarkim, kokia alternatyva būtų, jeigu nenaudojame Google Analytics, tai reiškia, reikėtų mums visą tą funkcionalumą patiems įgyvenyti. Ir tai, tarkim, kokia realaus laiko klientų sekimą, ten, kas dabar lankosi, ten, kiek ten į vieną adresą ar į vieną puslapį ir kitą būtų įgyventi labai sunku, tai taip sakau, kad mes to nedarysim. Tai tam atsakymas yra tiesiog naudoti Google, bet Google naudoti per būtent RESTinį API arba iš backend ir tas daiktas iš esmės vadinasi ne server-side Google Analytics, o Analytics Measurement Protocols. Ir jo principas yra pakankamai paprastas, tai vietoj to, kad JavaScript'as siūstų informaciją į Google, tiesiog mes patys padarom tą post request'ą. Ir čia iš esmės yra Wireshark'o paimtas informacija, ką siunčia ir ką Google'as atsako, įdomesnis variantas, kad vis tiek jis gražina imidžą. Ir jeigu ten padarai klaidą, jis gražina 200, okay, statusą, bet čia, kaip sakoma, nepabandžius nesužinosi. Tai iš esmės, taip pat kaip ir naudojant frontendį, natūralu, kad mes paduodam Google tracking ID. Taip pat natūralu, kad mes paduodam kažkokį tipą, nes vis tiek tiek su JavaScript'u galime tiek eventą, tiek puslapio užsikrovimą, tiek ten kokią komercijos informaciją, kas netikėta man buvo, tai kad jie reikalavo paduoti kliento identifikacijos numerį, ta prasme, tai gali būti belekoks skaičius, belekokios raidės, šiaip tai aš naudoju visą laiką tą patį, nes kitaip reikėtų man dėti, ar sutinkate, kad būtumėt sekami. Esmė yra ta, kad būtinai turi būti validos UID numeris. Tai prasme, kažkur turi būti minusikai, kažkur turi būti tikslus simbolių skaičius. Na ir aišku, kaip ir natūralu būtų siunčiant analitinę informaciją, pridėti kažką, kas yra vertinga ir ką norėtume analizuoti vėliau. Tai tarkim, pagrindinis turbūt dalykas, kurį puslapį žiūri klientas. Aišku, antras iš įdomiausių dalykų tai yra, iš kur jis atėjo, ar tai yra kokia reklama, ar tai yra konkurento puslapis, ar tiesiog žmonės prisimena puslapio pavadinimą. Na ir aišku, dar iš tokių per daug neskausmingų dalykų tai yra user agentas ar kokia naršyklė. Tai iš esmės... Tai iš esmės čia yra tai, ką aš seku. Šitą informaciją ir aš galiu pakankamai, ir čia užblūrinta yra informacija būtent tas UID, kad jūs nepradėtumėte postinti į mano analytiksus ir taip atsekčiau, kad yra, kad kažkas negero daro. Nu, bet iš esmės tokiu pačiu principu, tu galite rasti kokį nors konkurentų puslapį ir padėti, kad ten klaidinti jų duomenis, nes iš esmės taip pat dirba ir tas JavaScript'inis Google analytiksas. Tai iš esmės, iš realių pavyzdžių, tai aš naudoju į savo projektėlį, auginti.com, ir aš netgi pagalvojau, padarysiu eksperimentą, kas jeigu pagrindinį puslapį padarysiu tokį, kad jame būtų tiesiog vienas requestas ir vienas atsakymas. Ir galvojau, kad jeigu atsidarysiu telefoną, tai jis jau skris, nors ir bunkeriai sėdė. Problema buvo ta, kad vis tiek jis neskrido taip greitai, kaip tikėjus, nes DNS užklausa vis tiek iki serverio, kol gauna tą auginti.com adresą užtrunkti ilgiausiai, bet vis tiek tas jausmas, kai pereini tarp kitų puslapių ir tau nesikrauna griozdiški JavaScript'iniai frameworkai, tikrai jaučiasi netgi su paprasta naršyklė tiek su telefonu. Tai tiesiog aš padariu tokį eksperimentą ir kad ir tu išjungtum auginti.com puslapį tiek kukisus, tiek, ką žinau, per tą IP proxy settings, tiek aš matyčiau, kad kiek žmonių atėjo, kiek šiuo metu ateina, kiek kokie referensai ir panašiai. Na ir aišku, kadangi, kaip minėjau, va čia va, kažkokią informaciją aš vis tiek renku apie žmonės, tai
dar esu pasilikęs tą patį nuorodai privatumą, bet aišku, man jau nebereikia dėti to didelio lango, kad va, žiūrėkit, mes jūs sekame, mes jūs identifikuojame, pagal kūkius jūs pagal IP ir panašiai. Galim čia smulkiau, kuo kūkime nereikia nešimo tada mėtyti, pagal šitą būdą? Šitą. Tipo, ne, bet kodėl nereikia mėtyti? Todėl, kad pagrindinė tų Europos Sąjungos visų tų reglamentų yra idėja, kad kaip čia pasakyti, leisti žmonėms išsaugoti savo privatumą ir leisti jiems, ta prasme, kad jeigu tu renki, kad apie žmogų jį identifikuoji, jį sėki, ką jis daro panašiai, tai ta prasme, tu jam turi pasakyti, kad tai darai. Ta prasme, tiesiog yra tokia taisyklė. Nu, ir jeigu to nedarai, ir didelį dėdės pamato, tai sako, kodėl to nėra paslėti parašyti. Dėl to, kad nėra user ID. Nu, jo. Aš bet reikėtų ir pačius įstatymus pasižiūrėti, nes aš ten nesu teisininkas, tai jeigu jau kažką didelio daro, tai geriau reikėtų pasižiūrėti, pasitarti su teisininkas, bet bendra idėja yra ta, kad kol įmanoma nesekti žmogaus, tai reikėtų jo nesekti. Tai va, tai iš esmės tiesiog čia yra gero būdo, gero tono požymis, kad tiesiog man pasakome, kad vis dėlto mes kažką darome su tavo duomenimis ir tiesiog. Tai va čia, jeigu matote, atsakymo laikas yra 8 milisekundės viso puslapio, tai aišku, tai netilptų nusiuntimas į Google Analyticsą ir atgal, tai aišku, čia veikia ant skalos, bet tas pats principas veiktų ir su PHP. Tiesiog bendra idėja ta, kad mes padarom kažkokią savo logiką, aišku, čia jos visos nepateikiu ir tada mes uždarome būtent connectioną, tada jau tiesiog naršyklėje mato, kad jau viskas pasibaigė, daugiau nereikia laukti ir tada jau galime visą rinkti analitiką, jiems ten siūsti ir tada ir klientas gauna atsakymą greitai ir mes taip pat susirinkam visą informaciją. Ir aišku, jeigu jau taip mes bijome, kad mūsų ten visos Europos Sąjungos reglamentus mylinčios institucijos neužpultų, nenaudojame Google Analytics su kukisais, tai būkite žmonės išsijunkite iš Apache ir Nginx access logos, nes jūsai irgi IP yra sekami. Tai tiesiog čia toksai bendras pastebėjimas, kad jeigu jau investuojame į privatumą ir jį gerbėme, tai reikėtų visose lygius. Na ir šiandien dėl to IP būtų teikiantys mes yra dėl to, kad reklamuotojų tinklai nebėtų sektoriasi. Tam yra tas pranešimas, nes jie visi, kaip ir Google'as, turi to pačiu kokią ID, kad visų sakrių taip seka tavo pomėgis ir tavo naršymo pomėgis. Dėl to yra tas kokio pranešimas. Jeigu tiesiog ID teginis į blogose, nieko to, kad tiesiog turi informaciją, kad tas kalbėtė, bet ne tai, kad tu reklamuotojami, kad kokius seki tarp įvairių sakrių tą patį kartuotojų. Na gerai, tai kaip sakome, kiekvieną dieną mokomės ir pranešimai ne tik mokyti, bet ir išmokti. Tai va, tai ta gaida užbaigsiu apie Google Analytics'us. Ir antra idėja yra būtent client site API's. Tai iš esmės irgi tokiu pačiu principu pavasakosiu, kodėl tai reikalinga, kas tai yra ir kaip implementuoti. Tai iš esmės, kokią problemą aš matau, tai dažniausiai, kai mes, kai klientas tiesiog eina per visokius puslapius, tai jam reikia suvedinėti vis ne tą pačią informaciją, tiek vardas pavardė, tiek ten adresas, ir visur yra formos skirtingos, visur formos yra, bet visur beveik prašo ten tų standartinių variantų, ten vardas, ten pasižymėk, ten kokią checkbox, loading image ir panašiai. Tai iš esmės, mes kiekvieną kartą rankomis turime pakartoti tos pačias užduotis, bet antras variantas yra tas, kad jeigu mes turime kažkokius duomenis, tai kad gauti iš jos kokios nors naudos, tai ką žinom pasidaryti prezentaciją, prašiau, tai mes visus savo duomenis nusinčiame į trečiųjų šalių servisus, ten kokį Google, Dropbox, Evernote, Pinterest, Facebook ir panašiai. Ir pagrindinė problema yra ta, kad kai mes norime tuos pačius duomenis vėl panaudoti, tai mums arba reikia atsisiųsti
Tik tai jiems pritaikyto formatu arba prisiderinti prie kiekvieno iš jų API. Tai iš esmės yra dvi problemos, kurias aš tam matau, tai kad mes kiekvieną kartą ranką mes viską įvedinėjom ir kad iš esmės viską uploadinam jiems ir ne visą laiką tą uploadint reikia, ne visą laiką reikia tiek daug ir kartais nesinori. Tai mano idėja ta, kad tiesiog vietoj to, kad mes naudotume viską suvedinėtume rankomis ir naudotume jų API's, tiesiog pasidaryti kažką, turėti kažkokią desktopinį aplikaciją ar extensioną savo naršyklį, kuri tiesiog, kad iš frontendo galėtų būtent paklausti mūsų, ko tu nori, ką gali, ar kažką panašaus. Aišku, tai atrodo pakankamai nestandartiška, netgi aš kai ieškojau tokių realesnių pavyzdžių, kas tai naudoja, tai artimiausi variantai buvo ten koks nors visų aplikacijų iš esmės instaliavimo su Ubuntu aplinkoje ir ten Google Extension, kur tiesiog tu susirandi internete tavo reikiamą pluginsą ir tada jau paklikinęs ten jau tau susidėgia į tavo kompą. Nu, panašiai alternatyva yra tarkim su kokiu Google Play, kai ten tu susirandi aplikaciją, tada paspaudė ir tavo telefonas sudėgė tą patį. Na, bet pagrindiniai privalumas, kurį aš pamačiau, tai kad iš esmės galima tada padaryti aplikaciją ir tada leisti pluginsus daryti labai laisvai. Iš esmės, kodėl būtent tos webinės aplikacijos tapo tokios populiarios? Nes iš esmės, tu gali savo kodą paslėpti po savo serveriu ir ten tau reikia išleisti naują versiją, tai tu tiesiog savo serveryje išleidi naują versiją, tau nereikia per 2000 device'ų spaudyti, kad davai, tu atsinaujim šitą versiją, nes pas mane bugas buvo. Tai prasme, kai naudojam tokį variantą, tai galime tiek pačius duomenys iškelti kaip pluginsus, tai tarkim, turim pas savo kažkokią aplikaciją, kuri naudoja ten open data internete, tiek galime pačius skriptus iškelti, ten ką žinau, jie pasiema mūsų kažkurios duomenys, tarkim, vietoj to, kad mes pasiimtume kokią nors markdowną, tai jie gali tiesiog pasiimti iš mūsų kokios aplikacijos, kur žinoma API ir jau iš karto vietoje daryti ten gražų markdowną renderinimą ir mums nereikia nieko insistaliuoti papildo. Tai va, tai kol kas dar nieko į laivą nesu jau paleitis, bet pagrindinis principas, kuo visą tai veikia, tai vadinama cross-origin resource sharingas ir tai yra nekas kita, kai uždedant didelį, kad access control allow origin ir išbelieko. Ir aišku, jeigu norime pasidaryti tiesiog savo klientę arba desktopinėje aplinkoje kažkokį servisą, tai užtenka dviejų įlūčių ir dar vieną įlūtę paleidimą. Tai su PHP pasirodo yra labai lengva tą daiktą padaryti. Tiems, kas nori jau realesnę pavyzdžio, tai čia yra su JavaScript PHP ir dokumentacijos. Pasileisti, pažiūrėti, kaip tą daiktą panaudoti, kaip nepanaudoti. Tai va, tai kaip minėjau, į laivą nieko dar nesu paleidęs, bet planuose turiu. Tai vienas iš tokių panaudojimo pavyzdžių, tai yra, tarkim, jeigu norim kažkokio nors pluginsą susirasti savo aplikaciją ir ta aplikacija yra labai patogi desktop'e, bet ten kokia 3D animacija blogai veikia naršyklėje ar ten kažkas tokio ir mums reikia ir mes ten norime ten viso to pluginsų paieškos integruoti į savo aplikaciją, nes tam yra Google'as ir visi pripratę prie Google'o. Tiesiog susirandame kažkokią pluginsą ir mums pasako, kad davai, aš noriu gauti tavo ten ką žinau, tam šiaip duomenys. Ir tada, jeigu jis pamato, kad pas tave yra tokio, tarkim, porto ir gauna reikiamą atsakymą, tada pas tave, tarkim, iššoka jau iš tos vietinės programos. O žiūrėk, yra toks žmogus, jis nori ten tokios dalies tavo duomenų ir tada tu jau gali būtent šiuo metu pasakyti, ar leisti, ar neleisti. Nu ir tada tau, tarkim, iš tavo džyros ar ne džyros, ar tam kokios nors planavimo duomenų pagamina gaunto diagramą. Tai iš esmės paima tavo esamus duomenys, neplotina ten visur skirtingus serverius ir
Šis mes gali tiesiog panaudoti tokį pluginsą, kaip tiesiog su tavo realiais duomenimis. Ir iš esmės jie gali pasimti tik tiek duomenų, kiek reikia, tam nereikia būtent visų duomenų laikyti kažkur visame serveryje. Ir antras variantas yra tas, kai žmonės tiesiog nori būti sekami. Ir ne ta prasme, kad, kaip tai minėjo, iš vienos protuvės į kitą, bet tiesiog jie pasako, kad jeigu aš dabar ieškau geriausio PHP frameworką, nu, tai man būtų visai natūralu vietoj to, kad klikinti per 5 filtravimo elementus, kad tiesiog man jau gražintų tos rezultatus, nes aš taip ar taip einu per visus paslapius ir jo ieškau. Tai tarkim, norime mes neskleisti, kad ieškome PHP frameworko ten savo super duper klientui, tai tarkim galime, tiesiog jie gali pasiklausti, kad va žiūrėk, turime 20 kategorijų ir tada mūsų sistema sako, va man domintų šitos kategorijos, tada jis pasako, turime dar tokius smulkesnių, tada domintų dar kitos kategorijos. Na ir rezultatas yra tas, kad mes tiesiog matome rezultatus tos, kurie yra mums aktualūs ir vietoj tarkim Apple'o obulio matome kompiuterius. Nu tai iš esmės čia yra daugiau mažiau sintetiniai tie pavyzdžiai, bet planuose aš turiu juos, planuoju juos įgyveninti. Ir tai yra pabaiga apie client-side API'us ir aišku, mano prezentacija nėra tai, kad jūs dabar visus Google Analytics'us perrašytumėt į save side ar darytumėt ten desktopinės versija, bet tiesiog, kad nereikėtų vien galvoti, kad yra tik client-server architektūra ir viskas tai bus po 100 metų, bet kad yra variantų, kad apkeitus tos vietomis vis dėlto galima rasti kažką įdomaus, kažką netgi tinkančią savo. Tai tie klausimai, komentarai. Taip. Tai kaip aš suprantu, čia esmė ta, kad JavaScript'as gali pasinduomenis, bet pats serveris negali inicijuoti išklausus į tą client-side. A, jeigu iš tos paskutinės idėjos, tai ta prasme, kad jo, JavaScript'as tiesiog, nu, JavaScript'o, jeigu aš dabar internetas yra, nėra. Nu, žodžiu, bet ten, kur yra egzamplas, jo, va čia, va, tai iš esmės yra JavaScript'as, kuris Ajax užklauso daro į tavo localhost, ten 1, 2, 3, 4, 5. Tiesiog pasižiūrė, jeigu ten yra, tai... Realiai, jeigu serveriui reikia duomenų iš localhost, tai tada JavaScript'as... Ja, ta prasme, su JavaScript'u... ...būsti ir client serverį į serverį. Nu, ja, bet ta prasme, gal tada... kaip čia pasakyti, visą laiką tu gali ten kažkiek tavo duomenų nutiekėti į ten tą serverį ir panašiai, nuo to neapsaugos, bet tiesiog... Tam nereikia pūsti ten, ką žinau, viso filmo į YouTube'o tik dėl to, kad tu nori pasižiūrėti kokius nors kas penktą kadrą pasidaryti gyvą. Tai tas, tarkim, galėtų sutaupyti, jeigu pas tave būtų kas nors API'as. Nu, aišku, čia sintetiniai pavyzdžiai, bet iš esmės man tiesiog pati idėja patiko, kad toks daiktas egzistuoja ir lengva padaryti. Taip. Tai čia realiai... Tam daroma, kad iš kelių skirtingų browserių galima būtų pasiekti informaciją, nes gali, jeigu tiesiog, nu, darytumėm pluginą, tai jis tiesiog jau veikia, bet kuriam browseriui, tai tiesiog JavaScript API, arba galima saugoti, nežinau, ten local storage, panašiai tą informaciją. Čia esmė, kad tarp browserių galima tą pačią informaciją būtų šėrintis. Nu, ne tiek tarp, kad šėrintis informaciją, kiek ta prasme, realiai tu, kai nueini pas kitą klientą, tarkim, visi, nu, visi, tarkim, naudoja Open Office ar ten Microsoft Office ar kažką tokio. Ir jeigu jis turėtų, tarkim, aplikacijas visiog pažiūrėti, ką žinau, naujausios tuos, nu, paskutinį naudotą dokumentą ten pasiūlytų jo urlą. Tai, ta prasme, nueini pas vieną klientą, tada ne tiek, tu tiesiog gauni daugiau informacijos apie konkretų klientą. Ta prasme, localhostas reiškia, kad tu dirbi tik tai su tuo klientu, kuris žiūri. Tai tas ir yra privalumas, kad jeigu turi daug ten kokių nors. Nu, man atveju, jeigu va čia va, pasižiūrėsim, yra tau ginti puslapius, tai jo viena iš aplikacijų yra informacijos vizualizavimas, naudojant neribotą mastelio keitimą. Tai tas daiktas labai gerai veikia ant desktop, bet blogai veikia ant webo. Nu, nes ant webo 3000 elementų pazūminus truputį tau plagins. Bet ant desktopo gali tą daiktą užoptimizuoti.
Ir tam, kad nedaryti kokio nors, ažinau, pluginsų, kurios atsisiunti ten kiekvieną kartą klausinėję, va, žiūrėk, 5 pluginsai yra, jau norėtų būti apdeitinami, gal tu nori juos apdeitinti, gal tu nori apdeitinti vėliau, tai tu tiesiog susirandi internete, tau reikiamą, ažinau, Facebook'o ar Jira's integraciją, nu ir paspaudė mygtuką, pasakė, va, žiūrėk, pamačiau, kad pas tave sukasi auginti tas klientas, gal nori jį supūsti ten Jira's informaciją, tu sakai, gerai supučiam ir tada tu jau desktop'e gali išnaudoti ten tą Facebook'o lentos peržiūrą per Infinity Zoomingą ir panašaus. Kažką to, nu bent jau tokia mano idėja ateityje. Pavyzdžiui, kad client server tas pušas tai yra vienas iš jų yra mobile push notification kad tas metas mobilas iš tikrųjų neklausia ar turi kartas man sakyti ar man reikia atsinaujinti bet jiems sako atsinaujinti kitas yra to pačiu įsipyti yra content negotiation kurie sako ko man reikia ar tas to Facebook kuris labai gerai atrodo bet nu iš esmės vat, kaip ir tu klausi atsakymą, bet tu vat, paduodi, sakykime, tu savo tos filtrus. Tas jau kaip ir sakė, kad aš tą galiu. Ir kitas egzamplas, tai būtų drawing jo platformą. Tai yra, jisai kaip tu esi, atsidarai drawing jo, ir tau atsidaro programą, kuris skaito failus iš tavo net ir kompo, tai yra ten browser. Tai yra tokie pavyzdžiai, kurie sako, kad naudoja tavo resursus. Tai jau, tai pasirodo yra... Yra daugiau taip. Ja. Dar klausimų bus? Ar einam... Ai, dar vienas to trupas pranešimas, jeigu gerai. Tai užleidžiu kitą.